Sveiki, jūsų dėmesį Raseinių krašto televizijos žinios. Ir šiandieną matysite. Šiandien minima tarptautinė kovo su skurdu diena. Atvėsus orams peršalimo lygos užklupo gerokai anksčiau. Šiandien tarptautinė kovo su skurdu diena. Skurstančių ne tik mūsų šalyje dėja, nemažėja, o daugėja. Per pastarosius 5 metus valgančių labdaros valgykloje padaugėjo kone 2 gubai. Manom, kad šiuo metu iš tikrųjų daugėja, ypatingai nuo to laikotarpio, kai prasidėjo krizė. Tačiau Raudono kryžiaus iš tikrųjų tikslas ir misija yra padėti žmogui, o nesvarstyti, iš kur atsiranda tos problemos. Šiai yra iš tikrųjų vyriausybės ir savivaldybių reikalas. Kokia situacija mūsų rajone? Situacija mūsų rajone yra tokia, kad jeigu mes prieš 5-4 metus turėjome valgančiųjų apie 30, tai šiandieną pas mus ateina 40, 50, kartais ir iki 70 žmonių socialiai remtinų. Tarp jų turime ir neturinčių pastovios gyvenamosios vietos, bedarbių ir kitų socialiai remtinų žmonių. Raseiniuose įsikūrusi labdaros valgykla veikia jau nuo 1991 metų. Jau porą metų mes tiesiog patys matome, kaip žmogus atrodo ir suprantame, jį reikalinga jam parama ar nereikalinga. Reikalinga jam valgyti valgykloje ar kitokia parama jam. Taip pat Raudonas kryžius mes dar turime vaikų dienos centrą, kuriame lankosi vaikai nuo 7 iki 14 metų amžiaus. Tie vaikai yra iš tikrųjų irgi iš tokių probleminių ir socialiai remtinų šeimų. Vaikai ten ruošia pamokas, gauna nemokamą maitinimą, lanko įvairius būrelius, tiek kultūros centre, tiek įvairius renginius bibliotekoje, tiek bendradarbiavimus su nepilnamečių reikalų komisija ir inspekcija, su policija, su įvairiomis kitomis kultūrinėmis organizacijomis. Pašnekovė dėkoja Raseinių rajono savivaldybei, Norvelitos vadovui Jordanui Ganstavičiui, Veliotos galinės valgyklai užtiekiamą sriubą ir visiems, kurie padeda pamaitinti socialiai remtinus asmenis. Mes iš tikrųjų labai stengiamės atkreipti visuomenės savivaldybės atstovų ir vadovų dėmesį į šitą problemą. Ir iš tikrųjų, jeigu ne savivaldybės parama labdaros valgyklai, tai mes būtume vieni turbūt nepajėgus išspręsti šito klausimo. O padėti, tai iš tikrųjų padeda mums labai ne be savivaldybės, be šitos projekto vykdymui skirtų pinigų mums padeda švenčių progomis UAB Norvelita ir jos vadovas Kenstavičius. Mums labai padeda jau 3 metus tiekė duona Kauno kepykla Gardėsis buvusi, dabar Fazer vadinasi. Ir dar atsiranda vienas kitas pavienis geranoriškai nusiteikęs žmogus. Nuo mes savo ruoštu norime paraginti visus nebeingus šiai bėdai, atnešti Raudonojo kryžiaus paramos centrą nereikalingus, bet vis dar tinkamus dėvėti rūbus avalinę. Taip pat galite paremti ir maisto produktais. Raudonas kryžius turi paramos centrą esantį Vinco Grybo gatvėje 25. Iš tikrųjų, mes esame sudarę paramos sutartį su Vokietijos Reutlingeno miesto Raudonojų kryžiumi ir Norvegijos Arendal miesto privačių žmonių draugyje. Jie į metus po 1-2 kartus atveža mums labdarą, taigi šitie visi socialiai remiami žmonės iš rajono viso žino mūsų visą veiklą, žino dienas, kuriomis gali atsiimti nemokamai drabužėlius, patalynę, valynę mūsų paramos centre. 2012 metais Raseinių krašte pasėlius deklaravo daugiau nei 1500 ūkininkų. Kaip mus informavo kaimo reikalų skyriaus vedėjas, daugiausia Raseinių rajone auginami žieminiai kviečiai, antroje vietoje pagal populiarumą vasariniai kviečiai. Mažiausiai mūsų rajono ūkininkų rizikuoja augindami netradicinės kultūras, pavyzdžiui, grikius. Vienas stambesnių ūkių savininkų pasakoja, kad šiemet derliaus gausa itin skųstis lyg ir nebūtų galima, tačiau ūkininkams kyla kitokio pobūdžio rūpesčių. Šie metai iš tikrųjų labai ūkininkam gan dėkingi. Jeigu du metus iš eilės mes iš tikrųjų gamta mūsų nemylėjo, daug išalo, tai šie metai iš tikrųjų atsakė su kaupu. Ir galvoju, kad tokie metai greitų laikų tikrai nepasikartos. Ir kokia šiuo metu derliaus kokybė?
Na, kai didžiuliai derliai, tai kaip taisyklė kokybė biški prastoka, nes šie metai, manau, kad visi matėm, kad buvo nedėkingi, gan drėgna, saulėtų dienų pritruko, tai aišku, tai įtakojo ir derliaus kokybei. Tai galėjo, aišku, derliaus kokybė būti ir geresnė, bet manau, kad derlingumas visą tai vis tiek užgožė, tarkim, tą kokybę ir supirkimo kainos tam dalykui irgi pasitarnavo tikrai su kaupu, kadangi derliai tikrai įspūdingi. Jeigu lyginant su praeitais metais, tai pas mane ūkėje, tai derlingumas 30-40% tikrai didesnis, negu buvo praeitais metais. Ar tenkina ūkininkus supirkimo kainos? Na, aišku, visa Lietuva įpratus verkt visais metų laikais, kai sakau, tai tos kainos, aišku, norėtos, kad būtų didesnės, bet manau, kad kaina tikrai gan konkurencinga ir skaitau, kad tikrai ir kaina, ir derlius šie metai įspūdingi. Tarkim, ir ta kaina, manau, kad tikrai yra gera. Ir kiek jūs pats turite hektarų žemės ir kiek jau laiko ūkininkaujate? Na, šiuo momentu dirbu ūkėje 570 hektarų, ūkininkaujam nuo 93 metų, aišku, tai buvo pradžia, gal toks postumis buvo 2000 metai, kada pradėjom daugiau kiptis į ūkį ir iš ūkio daugiau pajamos eina, o šiaip dar užsiėmė miškininkystę, taip kad ir iš miško dar dalis būdavo. Jeigu ūkija prastai, tai miškininkystė uždengdavo nuostolius, bet visumoje, manau, aišku, plėtra būtų gerai, bet to, ką turim, pakanka tam kartui. Nors dar tik spalio vidurys, tačiau žmonių sergamumas peršalimo ligomis šiemet pasireiškė gerokai anksčiau nei įprasta. Šiemet peršalimo ligų virusas ypatingai kvėpavimo takų pradėjo plisti net 2 mėnesiais anksčiau nei įprasta. Dažniausiai žmonės skundžiasi gerklės skausmais, stipriu kosuliu ir pakilusi temperatūra. Manau, kad tai yra susiję su pasikeitusiu oru, vis tik tai staigiau atvėso. Mūsų žmonės dar neadaptavosi po šiltos pakankamai vasaros, prasidėjo darželių, mokyklų veikla ir tai paskatino peršalimo ligų plitimą. Ar pajutę peršalimo simptomus žmonės gali patys gydytis namuose, ar reikia kreiptis į gydytojus? Na, sakykime, priklausomai nuo to, kokie simptomai. Jeigu pradeda peršyti gerklytė, jeigu pradeda tekėti nosis, tačiau nėra temperatūros, sakyčiau, porą dienų tikrai gali mėginti gydytis patys paprasčiausiom, na, tom tradiciniam liaudiškom priemonėm, įvairios arbatos, gerklės skalavimai su druska, medus, pienas, įvairios inhaliacijos. Tačiau kylant temperatūrai, atsirandant grėsmingesniems simptomam tokiem kaip kosulys, dusulys, aišku, būtina konsultuoti su gydytoju. Sakyta, kokia yra peršalimo ligų prevencija, gal tai skiepai, vitaminai, papildai kažkokie? Na, sakyčiau, pirmiausia, ko mes labiausiai ir jūs turėčiau pastebėti, užmiršote paminėti, tai yra asmens higiena. Tai yra pagrindinė prevencija. Jeigu namuose atsiranda kosintis, sloguojantis asmuo, pirmiausia, atkreipkite dėmesį, kaip jisai sloguoja ar kosti, kad užsidengtų burnytę, sakykime, ypač vaikai. Stengtis naudoti atskirus indus, nes dažniausiai mamos pabaigė maistelį valgyti, tą, ką vaikelis sergantis valgė, sakykime, brolis dabaigė gerti sultis, kur ligonis gėrė, štai jums ir ligos plitimo keliai. Dažnas kambarių vėdinimas, grindų plovimas, na, sakykime, taip, tos dalykus, kurie turėtų būti darom kasdien, tiesiog tą padaryti dažniau. Nuo sekančios prevencinės priemonės, aišku, tai yra vitaminai, maisto papildai, na ir vakcinos, tai yra skiepai. Gyventojai jau dabar yra kviečiami pasiskiepyti, nes tai geriausia apsauga nuo peršalimo ligų. Dar vienas pasiūlymas arba patarimas, kadangi peršalimo kvėpavimo ligų prasidėjo anksčiau, tai prognostiškai ir gripo epidemija tikimės, kad į Lietuvą ateis anksčiau. Todėl rekomenduojame susirūpinti savo sveikatą iš anksto, o ne tada, kai visi pradeda sirgti. Tamaliūno klinikoje yra gauta vakcina nuo gripo. Prašome, kviečiam atvykti pasiskiepyti. Vakcina nuo gripo socialiai remtiniems, rizikos grupės, mažiem vaikam, pensininkam bus gauta porą savaičių vėliau. Kviečiam skiepytis.
Tai buvo viskas, ką norėjome šiandieną jums parodyti. Na, visus norinčius linksmai ir turiningai praleisti penktadienio vakarą, 18 val. Kviečiame atvykti į kultūros centrą, kuriame vyks mūsų krašto televizijos renginys. Na, su naujausiomis žiniomis jau susitiksime ateinančią savaitę. Gero vakaro.